Labas rytas, pusryčiauju, ryžiai su vanila, vanilė, skaniai, iški kalorijų. Startui dienos pasižiūrėjau, šiandien tai toptelėjau, kad biški tokia klaida įvėliau aš, rašydamas dienas. Tik aš tada nepažymėjau tų dviejų laisvadienių Wellingtone ir tada pradėjau toliau pildyti. Tai reikėjo išbraukt, pažymėjau du laisvadienius ir tada pratesti. Tai šiandien jau ne tokia diena, kokią sakiau. Šiandien prasideda 96 kelionės diena. Tai vadinasi, sekmadienį bus šimtojų. Kažkaip sušoviu kapo 9. Mėgiu valgyti, apsiprausiu. Mėgiu pakuotis ir toliau į pirmą kelią. Miškį triukšmingą, bet bent džiaugiuos, kad miške esu. Smagu. Fainai. Tokiam pušinėliu. Primena Dzūkiją. Bulls! Chicago Bulls! Kaikia tai! Klausia, kur gyveni? Aš iš Bulių! Vietos pavadinimas. Tai ne koksai cave. Urvas. O čia Buliai. Bulls! Nu ir ką, iki Bulių 30 km saurami atriedėjom. Reikia gal biškį pasikrauti elektronikos ir... Ir reikia prie kompo man viškį prisėsti Buliuose. Welcome to your Bulls. Kiora. Bet žiūrė, čia savo komercijai nevengia Bulių parodyt. Nu, aš tą patį daryčiau. Bulls ir makas. Geras. Bulls. Bulls Bakery and Coffee. Man tinka. Let's go! Štai va toks tas bulių kavinukas, kavinukė. Neblogai, man tinka. Yra rozečių, tai va. Pasikrausiu. Pasiėmiu flat white ir pirago su jautena ir šoninė ir kiaušiniais. Tai iš viską sumokėjau $11, kas yra maždaug 6 eurai. O šitą vieną pavalgiu, tai visai sotus jautiesi. Not bad. Pasibraižiau vairinę, nes
kompanija dabar sako, reikia vairinės, kur susimontuos ant viskas, autopilotai, ekranai ant, ant mūsų staliuko, kad turėtume valdymą boathouse'o, tai kažkokią online programą radau, smart draw, tai žodžiu, kaip ir ok, nusinčiau Renaldui, jisai dabar tenais vadas, pradės gamint. Dar vieną kavos, sumokėjau to pačiu ir baudą, vėl užjūgo, tik šį kartą ne brolis prisidirbo, nes prieš tai bauda buvo brolio, dabar Renaldo, sumokėjau baudą, kitos reikaliukus apsimėčiu ir viskas, užkandau, jau pirma, lėkiam toliau, viskas kaip ir neblogai pasikrovė, gyvensiu. Nu, visur buliukai. Geras. Buliai. Dabar važiuoju trečiu keliu. Pirmas link Taupo miesto ir Taupo ežero, kuris yra taip pat ir didžiausia Zelandijoje. Bet aš ten vėliau atsidursiu. Dabar dar turiu palei pakrantę važiuoti iki pat ugnikalnio. Nu, visas problemos iš materialinių dalykų. Automobilis, baudas mokėk, tvarkyk, draudimai, baudžiausias irgi, statyk ten, žodžiu. Vien problemos ir stresas iš materialinių dalykų. Gal viską parduoti reikėtų ir tiesiog tasytis po pasaulį. Vis tiek iš YouTube'o gyvenu, tai galiu kaip ir niekad negrįžti namo. Kitas dalykas mano namai, va, čia va, dašėse, viskas sukrauta. No stress. Irgi variantas. Ką, dar vieną miestą pasiekiau. Skuodžiu aš čionais kaip vėjas. 7-4. Tokia dilema, ar stot kažką dar užkast ar toliau važiuoti, nes jau 4 valandos. Ir už 1.5 valandos bus tamsu. Tai, bet galvoju, gal staptelsiu kokią kabinukę trumpam tiesiog biški iššauti ekstra kalorijų ir toliau minti. Mintuščių skrandžių irgi kažkaip nelabai fainai. Maistą dar biški turiu, bet pravažiuosiu dar parduotuvę. Reiks pasipildyti atsargų. Pasirodo ta kavinė ne kas kitos, o kaip degalinė. BP. Tai čia nais Britanijos degalų įmonė, kaip supratau. Du sumuštiniai su kumpiu ir sūriu pašildę. Ir du eklerai ekstra kalorijų. Išnaudojam rozetės. Šiaip viena iš nedaugelių degalinių, kur Zelandijoje visai neblogai. Dar galima pasikrauti, nes kitur tai labai skurdžios. Kas jau kas, bet va, Lietuvoje tai tikrai tas jau degalinių tinklas toksai tinklai gerai išvystyti ir nu, tikrai patogus su visokiais patogumais. Čia Zelandijoje tai dažniausiai tokios skylės tos degalinės, tai va šita tokia prabangesnė, sakykime. Tai kom va, Lietuva tikrai gali pasigirti savo degalinių tinklais. Na, bet ką, už jūs,
tuoj pasieksim 171 tūkstantį prenumeratorių, tai didelis ačiū jums, kad tikite šituo skustagalviu. Taip kitko, artėja data, kai jau bus 3 mėnesiai galva auginama plaukai ir 3 mėnesiai tuo pačiu galva plauta tiktai su šaltu vandeniu, šaltu karštu vandeniu be jokio šampūno. Tai, nu, kiek čia daro? Daro vasarėlę, taip pat plaukams ir bus plius minus 5-6 mėnesiai nekirpti, tai šonai obiški apauginėja. Tai kelionės pabaigoje jau ausis sunkiau matysis. Nu bet, toks planas. Kirpėjas mano jau Kaune laukia manęs. Ką, dar viena diena nusprogo. Greitai, draugai, greitai. Vienas, du, rytas vakaras, rytas vakaras. Neišėina kaip taip. Nu, bet kadangi šiandien anksčiau pradėjau. Tai turiu jau 84 km. O vis solidžiau. Bet jau reikia kažkur sukti nuo kelio. Viskas čia aptverta. Klasika. Dar palaukit biškį, dar porą dienelį tokių ir jau toluma turėtų Taranakio ugnikalnį šviesti. O gal ir rūkti, aš nežinau. Nu sakau nuo keliuko, čia irgi kelias, privatus kelias, toksai. Jau zigzaguoja, užkyla iki pat privataus namo, kuris yra čia ant kalniuko, aš kaip suprantu. Bet tiesiog, nu, fiziškai neturiu kur sustoti. Čia toksai platesnis žolės plotas palei keliuką, nu tai bandysiu čia pernakvoti. Gal su dalgiu žmogus neteis ryte. Vartai atviri buvo. Bandysiu čia miegoti, nes jau biški nuovargis. Štom 7 kilai. Štai va tokia ta Zelandija, bičiuliai. Jo, sakyčiau, kažkas yra sakę, kad svajonių kelionį dviračių keliaut. Nežinau, drįšiau abejot. Šalis tai tikrai graži, bet labiau su kemperiu. Patogiau. Ir mažiau įstatymų pažeistum. Dabar turbūt aš kas antrą naktį pažeidžiu įstatymą su savo miegojimo vietom. Bet tiesiog, nu, aš ne mašina, po 200 kilų per dieną negaliu nuvažiuot, kad atvažiuot būtent į kažkokias stovyklavietės. Važiuoju iki deadline'o, o deadline'as yra naktis. O jinai dabar greit ateina. Nu, įsikūriau, pravažiavo čia porą mašinėlių. Tai kaip supratau gyventojai, tai sako jo, jokių problemų, gali drąsiai miegoti. Sakau, dėkui. Nu ką, mėlynės pabiški mažėja. Kai kur jau beveik baigia išnykti, kai kur dar yra. Užtampavo. Pasižiūrėjau iki Havera arba Hafera, tariasi turbūt taip. 7-6 kilai, tai rytoj kaip ir turėčiau pasiekti. Ir oro linija nuo čia iki ugnikalnio yra 37 kilometrai. Tai nuklausimas, ar tas Taranakis matysis nuo Haferos. Priklausys nuo debesotumo, bet toks 50-50. Ir čia tas oro linija, jinai, gal čia tik tais mažiausia bus. Tai čia gal ir realu pamatyti, bet kokiu atveju. Mano maršrutas eis aplinkui. New Plymouth'e, tai kaip ir galiu dar kažką apsipirkti daugiau, nes nemažas visai miestas. Ir tada jau važiuosiu čia taip ir tada nusuksiu link ugnikalnio ir iki pat
artimiausią base campą, kur galėsiu nusimest dviratį ir tada jau dabar nepamenu, kur čia iki kur galima damint su dviračiu. O tada jau puškuosim į viršų. Taranakis. Ne, dar biški. Viena, dvi, nu, daugiau mažiau trys dienelės iki base campo. Žiūrėsim kaip su orais, jie viską lems. Nesuprantu čia, zuikiai ar pelės aplinkų vaikšto. Einu vaikyt, žodžiu. Gerai, geros dienos jums, iki rytojaus.